Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Labas vakaras visiems, sveiki atvykę į Avia Solutions Group areną Vilniuje ir šios dienos BetSafe LKL rungtynės, kuriuose susitinka Vilniaus Wolves ir Jonavos C-Bet komandos. Nuo lapkričio nėra laimėjusi Jonava, bet Maikas Liuisas čia. Jeffrey Tayloras į baudos aikštelę, platų žingsnį, kairę ranką ir du taškai nuo lentos. Lygiai taip žaidžia Tayloras, įsiveda dabar Liuisą į baudos aikštelę, graži verpstė, du taškai. Ta frazė du taškai. Šiandien gauna kamuolį nugarai krepšį. Mičovičius, pagavimas, metimas, tinklelio dugnas, 19-18. Dar vienas šansas persverti rezultatą Jonaviškiams ir jie tuo ir naudojasi. Vat neprado kamulio. Dabar Eigirdo Žukausko eilė apstumdyti Gandierosa šoko, bet neturėjo jo. Kablys kiek per aukštai iš Jogėlos rankų. Dabar Jogėlan vėl niekino netrukdomas metą ir kitas iki jau. Bet dirbės ir Jonavoje ne vieną sezoną. Su Kestučiu Naruševičium. Brukso dėjimą. Brukso dviem rankom. Net kovo Jonava. Kaip dviese vienas kitam atrodė, jog sukliūdė Wolves krepšininkai. Furmanavičius iš aikštės kampo. Pirmasis taiklus Furmanavičiu kyla nuo parketo. 5-4 žaidė šeimininkai. Ir vis dar jie žaidžia 5-4 ir galiausiai. 41 Kozijas prieš žemesnį oponentą. Apsisukimas per kairį petį, perdamas Mekovulo ir du taškai. Vaikiai savaitai paliečia kamulį. Čia beveik jo nepraranda Tayloras. Kozijas iš toli. Vitalijus Kozijas, kaip ir minėjau, dabar išprovokuoja Jeffrey Tayloras, jau turintis ir 10 atkovotų kamuolių šį vakarą. Geras Kariniausko perdavimas. Ir Vitalijus Kozijas iš persona judesių tempų. Liuisas drąsiai ir tiksliai sužaidžia amerikietis. Jonavos bet komanda. Čia Tayloras atakuoja gėlą po driblingo. Ir tam du taškus su pražanga. Keverpsti ir koks čia. Larsonas nesiryžta metimu iš toli. Ta ryžta sudaryti jo gėlą ir kamuolys skrodžia tinklelį. Kamuolį Jonava. Šeškus nuo žemės perdavimas. Koks geras sprendimas ir Mičovičius Šeškus. Ketvirtai kilinukais ir pradedant atsarginių žaidėjų solelio. Čia neblogas perdavimas Bruksui ir Gerisonas Bruksui. Liuiso prasiveržimas ir du taškai po ilgos pertraukos slystelės. Eidamas šituo lynu, kol kas apie komandos atakuoja rezultatyviai. Ketvirtajame kilinukė Tayloras pratėse. Ta. Mičovičius prieš Salaimono, nusimestas kablys Furmanavičius, šio prasiveržimas sunkus ir taiklus metimas kairė ranka. Su 7 taškų deficitu. 3 atakos, teskiria komandas, Liuisas prameta, bet Lukas Kreišmontas laikau. Salaimonas iš toli 3 taškai su pražanga. Galiausiai lieka žaisti vienas prieš vieną prieš Kariniauską, meta atšokęs. Kokia trajektorija, visi 5 pergalės paėliui, 3 iš jų Europos taurėje, bet dabar Neto Pacevičiaus pergalingas startas nutrūksta. Virginijus Šeškus juokiasi paskutinis.